Taigi sveiki draugai ir vėl iš savo varpinės, iš informacinio pogrindžio tiesioginė bei perkeltinė prasme, išlaidelės tiem, kurie turi galvą ir savo galvą naudoja pagal tiesioginę paskirtį, tai yra be abejo galvoja. Taigi šiandien pažintinė laidelė ir tai, ką jūs matote, tai yra ne reklama, tai yra rekvizitas laidos. Kodėl jis čia, paaiškinsiu vėliau. O šiandien matyt šitą laidelę skirta tiem, kurie domisi maisto priedais, nuodingais, pavojingais, nu arba sakykime abejotinais reikėtų sakyti. Ir ko gero tiem, kuriem įdomus užkulisiai, kaip kartais abejotini priedai patenka į mūsų stiklinės ar lėkštes. Taigi, prieš pradedant laidelę, aš vis dėlto norėsiu dar minutės dėmesio, taigi galit persukti tą minutę, jeigu nenorit klausyti, nes kalbėsiu šiek tiek apie kitus dalykus. Taigi, gerbiamieji, vis dėlto buvau priverstas padaryti kanale komentaruose rimtą stop listą, į kurį aš įrašiau visus man žinomus keiksmažodžius. Nu, kelis palikau, kurie naudojami emocijom išreikšt. Dėl ko aš tai padariau? Nes yra tokia kategorija žmonių, aš juos vadinu žmonės karveliai, kurie atskrido, atsiprašom, prišyko ir nuskrido toliau šikt. Vis dėlto dėja nuo tokių žmonių reikia gintis, nes vis dėlto mes gerbiam auditoriją savo ir gerbiam svečius laidos. Taigi dėja teks gintis. Jeigu kam tai nepatinka, susiraskit vietą, kur galit išsiliet ir atsiprašant išsivemt. Taigi kalbėsiu aš apie aspartamą. Tai ko gero žymiausias, žinomiausias maisto priedas, jis yra žurnalisto aprašytas, jo istorija skersai ir išilgai išnagrinėta. Nepaisant viso to, mes po šiai dienai jį sėkmingai naudojam ir vartojam ir panašu, kad draudimo kol kas nesulauksim. O dabar pati istorija. Aspartamas beje žymimas E951 kodu, nereikia iš karto bijoti, jeigu E. E tai yra E330, tai čia yra citrinos rūgštis. Jūs jos bijot? Ne, nebijot. Tiesiog maisto priedų indeksas pasideda raidę E. Bet tarp jų yra iš tikrųjų pakankamai naudingų, tai vat pradėkim nuo aspartamo. Aspartamas iš tikrųjų buvo kūriamas kaip vaistas, tai yra 1965 metais James Schlatteris, chemikas, ieškojo vaisto nuo opaligės. J.D. Seal kompanija ir nežinia, kaip ten gavosi, tačiau vienintelis dalykas, kuris buvo tikrai pastebėtas, kaip vaistas, nežinia ten, koks buvo efektas, tačiau buvo pastebėta, kad medžiaga, tai būtent aspartamas, jį pakankamai saldi. Jeigu kalbėt apie saldumą, tai aspartamas tai 200 kartų saldesnė už cukrų medžiaga. Už aspartamą saldesnis, nu nebent sacharinas, 500 kartų. Ir taip kaip tik sutapo, kad maždaug tuo pat metu buvo daug klausimų dėl mano jau minėto sacharino. Sacharinas buvo pradėtas nuo 19 amžiaus pabaigos, čia vienas iš pirmųjų maisto priedų, nuo 1879 metų, jeigu tiksliau pradėtas gaminti ir per tą laiką susikaupė jam priekaištų tam tikrų. Taigi aspartamas pakankamai greitai pateko į rinką kaip saldiklis jau 1968 metais. Tačiau jo bėdos jau prasidėjo jau tuo metu. Jau po kelių metų, tai yra 1977 metais, Federalinis teisingumo departamentas įpareigojo prokurorus iškelti bylą dėl aspartamo netinkamo testavimo įvedant į rinką. Nežinia vėlgi, kuo tai būtų viskas pasibaigę, tačiau prokurorai bylą labai sėkmingai numarino ir įdomus faktas, jau 1986 metais, tai yra po 9 metų prieš tuos pačius prokurorus ir
kai kuriuos FDA, tai yra maisto ir vaistų reguliatorius darbuotojus, irgi buvo pradėtas tyrimas. Bet aš prie jo dar sugrįšiu. Taigi kompanija pardavinėjo, turėjo patentinę apsaugą, pardavinėjo šitą saldiklį, bet jiem nelabai sekėsi. Jau apie 80-ųjų pradžioje buvo pateikti ieškiniai, tai yra 780 moterų pateikė ieškinius, kurios teigia, kad aspartamas galėjo būti vaisiaus pažeidimų priežastis. Ir be abejo, tas buvo tyrimas netuščioj vietoj, buvo pradėtas, nes duomenys, kad aspartamas turi toksinį poveikį, duomenys tokie buvo. Ir jeigu, pavyzdžiui, kalbėsim apie toksinį poveikį, aš galiu pasakyti, kad aspartamas jis nėra medžiaga, kuri labai stabili. Ir prie plus 30 temperatūros tas aspartamas pradeda skilti. Ir skilti labai į labai nemalonius produktus, tai yra metanolis, tai yra fenilaninas, metanolis, dalis virsta skruzdžių rūgštimi ir net formaldehidų, dalis skilimo medžiagų. Taigi nieko gero nėra. O kas yra plus 30? Nu, įsivaizduokite, Kalifornija, Florida, stovi buteliukas kur nors saulė, o net nereikia saulės, 30 laipsnių, jeigu saulė, tai dar karščiau, nu ir aišku, jau procesas jau vyksta. Todėl, pavyzdžiui, pagrindinis panaudojimas aspartamo, tai yra šaltieji, gaivieji gėrimai. Dar vienas dalykas, kuris pagimdė legendą, bet jis susijęs būtent su aspartamu, buvo pagimdyta tokia legenda, kad tarkim, Coca-Cola, nežinau, kodėl konkrečiai apie Coca-Cola kalbama, nežinau, kad Coca-Cola's negali gerti karinių jūrų laivynų lakūnai. Tai tie lakūnai, kurie bazuojasi ant lėktuvnešių, bazuojasi, kuriem reikia idealaus tikslumo, idealios regos, nes reikia pataikyti tą vat, lėktuvnešį kažkaip tai, nenukrist į vandenyną. Iš tikrųjų, instrukcija tokia egzistuoja, kad lakūnas 24 valandos, atsiprašau, iki skrydžio neturi vartoti gaiviųjų gėrimų. Bet tai nėra Coca-Cola šiuo atveju, tai yra gaivieji gėrimai, limonadai tie vadinami, liaudiškai, kuriuose naudojami saldikliai. Tai būtent aspartamo. Dėl aspartamo, nes, kaip minėjau, viena iš skilimo medžiagų tai yra metanolis. O metanolis regai tikrai turi, nu, nekokį poveikį. Nu, mes gyvenam tokioj šalyje, kur dar pasitaiko atveju, kur metilo alkoholį ir etilo sumaišo. Kas būna tuo metu, jūs ko gero puikiai žinot. Ir o stebuklė, 1981 metais gautas galutinis reguliuotojo leidimas naudot aspartamą. Nu, sutapimas, ar ne? Tebūnie sutapimas. Ir šiaip tokių sėkmingų sutapimų buvo ir daugiau. Iki tol buvo trumpasis sacharino draudimo naudoti laikotarpis. Spėkit, kada jis pasibaigė. Tarkit, kuo jis pasibaigė tuo met, kuomet baigėsi aspartamo patentinė apsauga. Na, tai yra vėlgi, nu, be abejo sutapimas, ar ne? Nu, sutapimas. Taigi apie 80-uosius metus nukryto kompanija ant galvos ieškiniai, nedaug nemažai buvo priteista 28 milijonai dolerių, tai kompanijai buvo tikrai milžiniškas tas kiekis pinigus atiduot teko ir jį nutarė parduot teisės aspartamą ir kompaniją dukterinę, kuri būtent užsiminėjo aspartamo gamybai, gamybą parduot, spėkit kam. O kompanijai Monsanto. Girdėtas pavadinimas, ko gero. Tikiu, girdėtas. Ir jie tą aspartamą po tokiu prekiniu ženklu NutraSweet vėl sėkmingai paleido į apyvartą. Taigi, jeigu kalbėt apie pačią tą medžiagą, iš tikrųjų, kai 200 kartų saldesnė medžiaga už cukrų, pigi pakankamai gamybai, tai ne tik Amerikoje jinai paplyto. Amerikoje turiu omeny be abejo Jungtinės Amerikos valstijas. Mes įpratę Ameriką, sakytum.
paplito po visą pasaulį. Pavyzdžiui, Europoje jau 1974 metais, tai yra Didžiojo Britanijoje, buvo duotas leidimas, suteiktas leidimas naudoti aspartamą gėrimuose. Bet kas yra įdomu? Iki 1994 metų, tai yra ES direktyvos, aspartamas daugelį Europos valstybių buvo uždraustas. Bet atėjo direktyva 94 ir viso Europoje tapo legalus visiškai. Negalima sakyti, kad nebuvo pasipriešinimo. Be abejo, pasipriešinimas buvo. Nes vėlgi remiantis FDA, jeigu duomenimis, tai 80% skundų dėl maisto priedų, būtent maisto priedų, tai buvo paduota būtent dėl aspartamo. Tai yra pakankamai didelis skaičius. Maža to buvo užfiksuoti ir sunkus apsinuodijimai. Tačiau vėlgi, jeigu 9 buteliukai iš 10 gaiviųjų gėrimų pigiausių yra pripildyti gėrimų, kur naudojamas šitas saldiklis, be abejo, kova buvo labai sunki. Kitas pakilimas, tai čia jau buvo kovos prieš aspartamą 2011-2012 metai. Tai yra du labai rimti tyrimai. Vienas buvo onkologo Morando Soficio iš Italijos. Tyrimų rezultatai parodė, kad pelėms, kuriams buvo maitinamas aspartamas, tai yra pašaras su aspartamu, yra didelė rizika susirgti kepenų ir plaučių vėžių. Tarp kitko, panašios prielaidos buvo jau ir anksčiau. O iš paskos, parlėkė tyrimas iš Islandijos. Va čia aš jau pavardę skaitysiu, gerbėmėjai. Tai yra Torhaluras Haldrosonas, va. Nu, dovanokit, jau išmokštos nesugebėjau. Tai buvo atliktas jau epidemiologinis tyrimas ir dalyvavo 60 tūkstančių nešių moterų ir jis atskleidė, kad egzistuoja ryšys tarp suvartotų dirbtinių gaivių gėrimų saldiklių ir padidėjusios pirmalaikio gimdymo tikimybės. Prisiminkit, 80-ųjų, mano jau minėta, skundų lavina moterų, kurios skundėsi dėl aspartamo poveikio vaisiui. Ir vat šitas dalykas irgi kažkaip tai su tuo koreliuojasi. Ką padarė Europos Sąjunga? Čia Europos Sąjungos mastu buvo bandymas uždrausti. Buvo pradėtas tyrimas ir jis buvo pratęsiamas kelis kartus. Rezultatas nulinis. Dabar jau praėjo kažkiek laiko, jau yra susumuota medžiaga dar kitų publikacijų, mokslinių publikacijų, nepopuliariųjų mokslinių būtent, recenzijuojamose žurnaluose apie aspartamą ir santykis yra toks. 82 publikacijos nurodo neigiamą aspartamo poveikį ir 70 arba neutralų, arba net teigiamą, iš tikrųjų teigiamas ten šioks toks poveikis yra, pasakysiu, koks. Jis labai klastingai teigiamas poveikis. Tai ką turime šiandien? Mes šiandien turime medžiagą, kuri jau įrodyta, kad ji, pavyzdžiui, gali sudirginti, sakykime, vaikus hiperaktyvumą sukelti. Nu, bet šiais laikais hiperaktyvumas, tai čia yra jau kažkokia tai universali tapo liga. Tačiau, va, vėlgi, mano yra minėti tyrimai, kurie parodė, kad vis dėlto medžiaga gali būti toksiška. Vėlgi, jos cheminės savybės yra tokios, kad ji gali labai greitai iš, nu, net jeigu ir netoksiškos, tai pavirs toksiška, tai užtenka pašildyti. Tačiau, vėlgi, nereikia pamiršti, kad tai yra pigus ir labai saldaus saldiklis. Dėl to su jo prieš jį kovot yra labai ir labai sunku. Ir aš dabar pažadėjau pasakyti, kur dar yra šuo dar pakastas. Aš sakau, čia yra ne reklama, ne antireklama, tai yra rekvizitas. Aš tiesiog pasigrėbiau tokį vat beveik sveikolišką nulis, taigi visi prieš cukrų kovojo dabar, ne? Cukrus yra balta mirtis, o čia yra zero sugar. Nulis cukraus. Be abejo, saldiklis jis neturi kalorijų. Ir gėrimai, kurie yra be cukriai, jie yra
labai dažnai, tai yra dažniausiai, jeigu tai yra masiniai gėrimai, jie yra pagardinti aspartamu. Tai yra žmogus, kuris labai sėkmingai nori būti beveik sveikuolis, numes svorį, jis tuo pačiu pasidaro aspartamo vartotojas. Dar aš tiesą nepaminėjau, kad vėlgi peržvelgiant publikacijas, vėlgi publikacijas nepopuliariasias, o publikacijas, kurios yra mokslinės, kurios yra recenzijuojamos, tai be abejo tokių malonumų kaip galvos skausmas gali atsirasti, pykinimas, dirglumas ir zlumas ir mano jau minėti, sakykime, sutrikimai tos pačios regos. Nepamirškim apie metanolį. Ką, jeigu taip jau rezumuojant, ką aš norėčiau pasakyti? Aš be abejo nenoriu pilt vandenį ant malūno tų, kurie sako, kad mus nori nunuodyt, mus nori nužudyt, nežinau, pasaulio gyventojų ten sumažint, kiek ten per tos maisto priedus. Ne. Tiesiog visuomet reikia prisiminti, jeigu kažkoks yra priedas maisto, kuris yra pelningas, kuris nenužudo iš karto, kurio toksinio poveikio iš karto nustatyti nepavyksta, tai pasiruoškit, kad su tuo priedu teks ilgai ir ilgai gyventi. Gerai, dabar vat štai jūs žinot. Ir aš tikiu, kad kitą kartą eidami į parduotuvę, jūs ar tai paimsit ir perskaitysit etiketę. Aš tikiu. Vat. O kitas galbūt ir neskaitys. Taigi, tokia vat pažintinė laidelė, nežinau, kiek tai jums aktualu, nes aš žiūrėjau komentarus po tokios jau bandomosios laidelės, aš žiūriu tai aktualu. Tai jeigu aktualu, jūs dalinkitės, nes jūsų pasidalinimų tik tai dėka, jūsų pasidalinimų dėka ir žmonės ir atranda kanalą. Vat. Ir jeigu toks formatas laiks nuo laiko yra jums tinkamas, taigi prašom, bus daugiau, vat, pavyzdžiui, pagal šitos va mano rašytos knygelės medžiagą. Taigi, iki kito karto, iki.